Na ką, sveiki visi, su jumis sveikinasi vėl Mr. Distro. Ir šiandieną pristatysiu keletą gidų, keletą pamokų, kaip įsirašyti modus į jūsų Minecraft. Ir šis gidas arba šių pamokų serija susidarys iš dviejų dalių. Pirmoji dalį pamokysiu, kiek mums tų reikės modų, modifikacijų bent jau, kurias aš dabar naudoju, ir kur jas rasti. Antroji dalį aš paaiškinsiu, kaip reikės jas įsirašyti ir paaiškinsiu pačią logiką. Taigi, pirma dalis dabar kaip ir prasidėjo, taigi pirmoji dalim aš turiu apie 12 modų, iš kurių iš tikrųjų čia yra 11, kadangi šitas bei šitas yra tie patys dalykai, tik čia yra, kaip pat, šita, ši, bet jau šitas failas yra pataisimas ir paskui įdėtas į patį forumo postą, kad yra vienas ir tas pats modas, tik jau jie apjungti ir sutaisyti. Tuo metu, kai aš siunčiausi, tai buvo du atskiri failai ir šiuo metu tai yra vienas. Taigi, kad bet kokia modifikacija ar modas veiktų Minecraft'e, mums reikės bent tikrai vieno dalyko, tai yra mod loader. Jisai kaip ir padaro, kad mes atsirastų papildomą papkę jūsų Minecraft'o direktorijai, tai kurią toj atrasim štai šitaip. Ir taip. Taigi, jisai padaro, kad atsirastų štai čia, atsirastų kai kurie failai reikalingi susidėti modams. Štai čia mums šito reikės failo, su kuriuo mes dirbsim, tai bus Minecraft jar failas. Ir tie modai, kur sudės, tai va atsiras šitą papkę. Jeigu jūs to nebus susirašę, jums šitos papkės neatsiras. Toliau šitas modas bus reikalingas tam, kad būtų įsirašomi kai kurie Minecraft Forge dalykai. Ir bent jau pagrindinė Minecraft Forge yra reikalaujama, kad įsirašytumėte tai. Paskui, kada reikia paaiškinti, tai turbūt, kam reikalingas Minecraft Forge, tai yra toks, tarkim, kaip šablonas, kaip funkcijų rinkinys, kurių funkcijos yra naudojamos kitose moduose kaip bendri dalykai. Tarkime, turite Word'o dokumentą ir jame turite, ar Excel'o tiksliau, ir turite ten parašę keletą formulių, kaip apskaičiuoti ten galutinę sąlygą, o ten, tarkim, paties eilutė susidaro taip. A3 dalinta iš A arba iš B5, pridėti C10 ir lygų tenai jūsų atsakymas. Tai ir tos pagrindinės funkcijos kaip A5, B ten, ar B5 ir taip toliau, tai va, jos yra pagrindinės visiems sekantiems modams, tai bus Industrial Craft ir Build Craft. Aišku, yra dar kai kurių modų, kurie irgi priklauso nuo Minecraft Forge būtent, bet pagrinde tai yra tik tais Industrial Craft ir Build Craft modams. Toliau, iš penktas ir šeštas modai yra reikalingi tik tais, jie nėra reikalingi, nėra reikalavimi, bet aš juos įsirašau vien dėl to, kad jis spręstų keletą problemų su mano ID. Tai būna, kartais įsirašai keletą modų, kurių ID sutampa. Ir tiesiog, kad išvengti ten tam tikrų nesusipratimų, ta programa, tiksliau šitie va, du failai pasiūlo tam tikrą apėjimo būdą, kad išvengtų nesusipratimų. Paskui septintas yra, ir paskui seka mūsų patys modai, kaip rašytai, septintas arba aštuntas, tai yra Industrial Craft ir Build Craft, kaip matot, jie gali būti belenko keilę surašyti, ir paskui seka LRM's Red Power. Aš jų dar neaptarinėjau, bet tai yra bent jau tą modą, kurį aš naudoju, ir kaip matė, tokie dideli medžiai, kaip palmės tokios, labai didelės. Bei kai kurie elektroniniai prietaisai bus kaip kabeliai, kurie eina lygiai grečiai ir horizontaliai sienomis. Ne taip kaip normalus redstone'as, tai yra iš šito modo. Paskui 10 yra craft guide, tai yra va tasai aparatas, tas meniu, kur atsidaro crafting itemai, ir aš kur pasižiūriu, kokie receptai yra. Paskui, kaip matote, kartais pas mane atsiranda tokio, čia va dešiniame šone, tokia lentelė su daug daiktų. Tai yra modas too many items. Ir galų gale yra paskutinis, tai yra optifine, tai yra jisai pagerina žaidimo kokybę, kai kurias tekstūras, kartais pamažina lagą, kartais sutvarko jūsų čenkus, tai yra čenkai, kurie yra užlaudinamas Minecraft'as, ir jisai apmažina ir taip padaro, kad jūsų Minecraft'as greičiau veiktų. Taigi, pradedam dabar, ko mums reikės nuo pat pradžio. Ai, beje, visi šitie linkai, kuriuos aš minėsiu, bus įdėti į aprašymą video, taigi tikiuosi jūs ten atrasit be problemų. Ir šis gidas bus skirtas orientuotas tiek į 1.81, tiek į tą oficialų Minecraft'o release'ą, tai yra 1.00.
Ir kągi, taigi pradedam. Tai pirmas modas yra. Pirmas modas mūsų yra mod loaderis. Ir tai jį rasime štai pa šitą developerį. Ir taigi, kaip matot, viskas kol kas yra orientuota į 1.0.0. Ir čia jūs, aišku, galite viską skaityti, aš kadangi jau maždaug žinau, kur rasti. Tai va, pirmas jo modas yra modloader 1.0.0. Ir kaip matote, yra daug nuorodų, bet mums reikia pasirinkti senesnės versijas, kadangi aš bent jau, aš įsirašinėsiu į 1.8.1. Ir čia gerai paieškojus, mes turėtume rasti modloader 1.8.1. Taip, sunku dabar jį čia atrasti, buvau prieš tai radęs. Čia nėra. 6.7.2.7.3, va, 1.8.1. Taigi, persisiunčiat, spaudžiat, kur jums reikia, toj čia atsiras nuoroda, pasispausit ir jums atsiūs. Aš jau turiu tą failą, tai aš jo nesisiūsiu. Paskui seka modloader MP. Taigi, čia yra tasai developeris, čia jau bus tema. Ir kaip matot, vėl yra 1.0.0. Ir kad rasti reikėtų mums senesnės versijas, mes turėsime šiek tiek, va, kaip matot, čia yra va, client ir čia yra server file. Mums reikės tik client, kadangi aš kol kas multiplayer nelošiu. Tiksliau neturiu serverio ir čia yra parašyti, ką reikės daryti, bet yra modloaderis, MP. Ir kad rasti senesnė versija, mums reikia šiek tiek į apačią paėti ir va štai rasite jums, ko reikės, tai bus arba tas, bet mums reikės clientą. Taigi paspausiu šitą, atsidarysit ir persisiūsit. Trečias modas yra iš tikrųjų fixas, bet tas fixas jau, kaip sakiau, yra įdėtas į tą patį modloader MP jau. Taigi mes šitą praleidžiam ir einam prie Minecraft Forge. Ir jį rasti tikrai irgi nėra sudėtinga ir kaip minėjau, jau kai kurie modai atsinauna, tai yra jau skirti 1.0.0 versijai. Bet va čia einam yra developer spacecode ir štai yra versija, kurią aš siūsiuos, tai yra šitas. 1.1.2 client. Taigi jį irgi vėl pasispausim, persisiūsim, įsirašom, kur norim. Dar vienas modas bus GUI API. Nu čia, kaip išversti, neįsivaizduoju, tai tarkim yra aplikacija, kuri suteikia jums šiokį tokį langą su mygtukais ir panašiai, nu ten į detalės neįsim. Ir mums reikia vis dėlto for users, kadangi mes jį naudosim, mes jo nemodinsim. Mes jį naudosim tam tikrai versijai ir aš šiuo metu rinksiuos versiją šitą, kadangi mano Minecraftas yra 1.8.1. Vėl paspaudžiu, persisiunčiu, be problemų. Dar vienas modas, kuris reikalauja būtent to GUI API, tai yra ID Resolveris, kuris padeda mums tą išspręsti tas problemas kai kurias, nesusipratimus. Čia matysit, ką suteikia tas GUI API, tai va jisai suteikia, tarkim, tokį meniu ir atsiranda daug mygtukų įvairių. Ir kaip matėt, va tenai pas mane yra Minecraft'e dešiniam kampe, visada rodo tokius skaičiukus. Taigi vėl, čia ateinam, ieškom 1.8.1 versijos, kur parsisiuntimui, dažniausiai tai būna apačioje. Kaip matot, old versions ir taip toliau. Taigi štai čia va yra Standard Edition, Minecraft Forge Edition. Taigi šitas yra vienas svarbiausių dalykų, ką reikia atkreipti dėmesį, tai yra, kad šitie yra du. Ir kadangi mes rašysim Industrial Craft ir Buildcraft, mums reikės Minecraft Forge Edition. Nespauskit šitos, mums reikės va tik tai šitos. Ir kaip minėjau, tai nėra būtina, tai tiesiog aš naudoju, kad man įspręs keletą problemų. Paskui seka Buildcraftas ir Industrial Craftas. Taigi, Buildcraftas, taigi ir aš tai čianai, tema jo yra tokia. Ir dėja, jie pateikia čia tik naujausią versiją, kartais kai kurias senesnės, bet kad ras mums kur pasisiūs, tai įsimi jų oficialų puslapį. Čia yra siuntiniai ir čia tiesiog reikia nueiti į downloads ir previous releases. Tai yra į prieitus leidimus. Ir čia vėl pasirenkate, kokia yra jūsų Minecraft'o versija, aš tai renkuosi 1.8.1 ir buvau įsirašęs 2.2.5. Taigi, pas man yra taip, Buildcraft'as, kad tikrai aš turiu tos, tai jūs pasižiūrėsit štai čia. Yra 5 failai susiję su client A ir, kaip matot, visi kiti A, vienas A failas ir 4 B. Taigi vėl grįžtam prie čianai.
Čia bus keletas surašyta daugiau, tai matot, yra žymiai daugiau tų failų, bet reikia atkreipti dėmesį į žodelį client ir mums reikės tik va šitų va penkių viršutinių. Šitie va reikalingi serveriui, dėl šito nesu garantuotas, bet aš jo nenaudosiu. Taigi aš siunčiuosiu va štai šituos. Jūs galite ir naujasias versijas, tenai jau su naujesniais pribumbasais, bet aš dar kol kas jo nesisiunčiu, nes ten reikia dar įsigilinti tai. Taigi, toliau. Toliau seka Industrial Craft. Industrial Craft vėl tai yra oficialus jų puslapis. Vėl ateinat, vėl žiūrit, ko pasiskaitot konkrečiai, ko jums reikia, ko jie reikalauja. Čia yra viskas parašyta, kaip ką įsirašyti, tik tais anglų kalboje. Ir čia turėtume atrasti, kaip įsirašyti konkrečiai ir iš kur pasisiųsti. Ir aš dabar patį modą kaip rasti. Štai kaip matot, va štai čia yra. Tiesiog paspaudžiat šitą mygtuką. Kaip matot, nuorada kairiame kampe virš starto juostos yra parašyta ir Industrial Craft 2 client 1.23.jar. Aš kaip matysit, to jau turiu tokį pat, atrodo, ne, šiek tiek senesnė versija, bet vėl jį galite jūs atsisiųsti naujausią. Paskui seka LRM's Red Power. Aš jums patarčiau tikrai tą persisiųsti vėl. Peržiūrėkit visą temą, kam kas yra naudojama ir toliau žiūrim, ką rašo, iš kur siūstis reikia ir čia yra dideliam raidėm parašyta. Čia nėra 1.8 versijos siuntinių, todėl reikia eiti į jos blogą. Čia yra, taip yra developeris moteris, ar mergina, net nežinau, kiek jai metų, bet taigi štai čia yra jos blogas. Nueiname į downloads section, čia vėl yra naujausia, yra kaip visada viršui, o kad yra senesnės, mes galim pasirinkti štai čia. Ir aš šiuo metu turiu parsisiuntęs 2.0 pre-release 3b. Tai visi failai, kurių reikės, tai yra 6, 7 atrodo failai. Pre-release 3b, taigi man va šitų reikės, arba šitų, žiūrint, ko man reikės. Toliau, seka craft guide, tai minėjau, kur visi receptai. Vėl, kaip matot, jis yra atnaujintas 1.0.0 versijai. Vėl mainame į apačią, čia pasiskaitom visą konkrečiai ir ko jums reikia, kokios versijos jums reikės būtent prie šito, tai jūs iš čia parsisiūsite. Aš šiuo metu naudoju 1.2.1 atrodo. Ne, 1.2.2. Taigi aš naudoju 1.2.2, bet kaip matau, atrodo yra išimta, ai ne, čia yra beta versija, taigi turėčiau paspaus šitą, atsidarytų jų reklamo puslapis. Taigi atsidarytų jų tas reklaminis puslapis, aš ten prasisiųšiu. Ir dar vienas yra, atrodo, jau paskutinis, ne, dar prieš paskutinis, tai yra Too Many Items. Štai čia yra vėl jų puslapis, aš įdėsiu į aprašymą šio video. Ir vat iš čia prieinate, prasisiunčiat pagal jums reikalingą, aš eisiu 1.8, 1.8, vėl išmės jų puslapį, kur reikia prasisiųsti, čia išmės nuorodą ir seksime, ką lieps čia. Nu ir paskutinis yra Optifine. Kodėl jis yra paskutinis? Todėl, kad jis editina mūsų tekstūras ir kai kurias žaidimo grafikos ypatybės. Todėl jis yra visada rašomas paskutinis. Nesvarbu, koks tai būtų modas ar dar kas, bet visada rašykite į šitą paskutinį. Tada pamatysite tikrą efektą. Ir vėl ateinat štai čianai. Yra 1.0.0 versija, bei yra 1.8.1 versija. Ir vėl pasirenkate, kokį jums reikia, čia pačio yra parašyti aprašymai, kas kur kada pasikeitė. Ir aš renkuosi štai šitą versiją ir aš siūsiu jos download.1 arba .2, priklausomai nuo krovos ir kiek man to reikės. Taigi, kaip minėjau, yra iš dviejų dalių šitas video, dirbsime su Minecraft.jar failu. Sekančiame video paaiškinsiu, kaip reikia ką daryti, kur ką rasti. Tikėkime sutilpsim 15 minučių, jeigu ne, tai teks man kelti kitą kanalą. Tai žaidimai HD, taip yra YouTube'as mano antras akauntas. Ir kągi, su jumis buvo Mr. Distro ir iki sekančio karto.